Raudonikį pasirėdė, jai pasiūlė minkštą kėdę. Ir nukritę nuo pušų davė jai rasos lašų. Ūmėdėlė atsigavo, grybų vyno paragavo, bet vos spėjus atsimerkti, ji tuojau pradėjo verkti. O tuo tarpu karo žinią vėjas paskleidė pušyne. Ir išgirdę karo gandą, žvėrys baisiai išsigando. Vilkas šitaip tarė lūšiai, sako, grybai ruošias mūšiui. Ar girdėjai, lokio guolį jau kažkas nakčia užpuolė? Negirdėjau gando tokio. Tai paklaus brolelio lokio, vos ištrūkęs, sako, gyvas. Tai man dyvas. Einam tartis pas grybų.